Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, BCF LKL pirmenybių reguliarusis sezonas po truputį artėja į pabaigą. Šį vakarą mes esame Prienų arenoje. Krepšininkas, kuris yra ir rezultatyviausių žaidėjų, rezultatyviausių asistentų, sąraše 7,5 rezultatyvaus. Gynyboje dabar šeimininkai. Lukauskis priverstinai. Nebuvo iš ko rinktis Mindaugas Lukauskis savo laiku taip pat, kada matysime Andy Van Vlietą. Kaip gerai juda kamuolys Einaras Tubutis, kaip gerai įžaistas kamuolys Einaras Tubutis. Stepautė Kristininas spėja sugrįžt prie Pacevičiaus, bet pastarasis žaidė iki galo. Martynas taiklumu, 66 dabar jau. Bet sako labai greitai Justas Furmanavičius palikdamas. Aliejupas dar kartą sąveikauja tarpusavėje Justinas Jogminas. Viskas buvo padaryta gerai, toli nuo krepčio atšoka kamuolys Sargiūnas. Kontratakoje Prieniškiai Simas ir Rumbauskas iš eilutės greitajame puolime. Iš viršaus. Digbe pataiko dabar. Fridrikstonas iki galo kiaurai. Antrą kartą įveikia savo oponentą vienas prieš vieną. O čia Lijupas. Proga gera, Andy Van Vlietas labai sudėtingoje situacijoje. Gal ir ne taip, kaip buvo iš pradžių sugalvotas. Šinskas, vėl plačiai Domarkas. Atsidaro Dominikas Domarkas, Mindaugas Sušinsko rezultatai. Tuose rungtynėse Šiauliams. Mindaugas Sušinskas atsako tritaškiu. Komandos draugams ir suspėties perimetru nebebuvo galima. Elvaras Fridriksonas. Visiškai laisvas iš toli, Martynas Varnas pataiko iš tolimo nuotolio, Šiauliai turi taško pranašumą. Digbe. Šoklusis Digbe, jo vizitinė kortelė ketvirtas, pelnytas šio krepšio. Rizika atsitraukti nuo jo gali būti pasiteisinusi, o Eimantas Stankevičius iš toli meta kur kas. Pacevičius 2 prieš 2, Sušinskas laisvas, išvengia. Fridriksonas be kamulio, o čia Pacevičius po varžovų lenta, atsikratęs kamulius staigiai. Van Vlietas iš toli pataiko, plus 4 Mindaugo Luka. Sušinskas, puikiai Mindaugo Sušinskas išmaudė Armino Urbutį ir išvedė savo komandai. Iki galo Domarkas, dar vienas jo sėkmingas reidas ir 4 iš eilės. Fridriksonas. Van Vlietas prameta iš dešinio atakos krašto, 90-89, veiksmo trileris, kuriame pajėgesni buvo Prienų bet krepšininkai.